Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams, sveiki sulaukę dar vienų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių, kurias pristato Kompensa. Pataikyti gali 31% taiklumu, jis atakuoja, išmeta po tritaškį per rungtynes. Pataikė 5 iš 6. Nepasiekė ir dar viena greita Nevėžio OptiBet komandos ataka. Gediminas Petrauskas prieš šias rungtynes akcentavo, kad reikia stabdyti greitas klaidos. Na ir po atkovotų kamuolių vėlgi leidžia varžovams bėgti į greitas atakas vėl. Šiauliečiai nepataiko, vėlgi gerai, 67% metimų pasiekė tikslą. Dažniausiai meta iš baudos aikštelės, meta dvitaškius, o čia Eimantas Stankevičius. Čia žaidžia Danusevičius, vienas prieš vieną praleidžia Danusevičių. Danielius Lavrinovičius ir problemos prasideda. Taip pat yra puikus snaiperis. Jis tritaškius meta 35% taiklumu, o čia Eimantas Stankevičius. Jeigu nepavyksta iš toliau, Deivisono metimas iš toli ir puikiai pataiko Bradley Deivisonas. Čia žaidžia Derilas Duala. Deivisono prasiveržimas ir vėl 2 plus 1 jau eilinį kartą šiuose rungtynėse. Nuo Jacksonas, Arminas Rubutis, rizikingas perdimas ore, vėl greita Nevėžio komandos ataka. Duala ir įspūdingas skrydis. 18 taškų, na ir taip pat galima paminėti tą didžiausią persvarą. Nevėžis OptiBet pirmavo 19 taškų. Baslykas meta tritaškį ir pataiko Danielis Baslykas. Šiauliams Nevėžio OptiBet geras startas ir metimas iš toli pataiko. Bradley Deivisonas tiesiog nieko negali. Perdimas iš toli atakuoja Sabeckis, per trumpas metimas. Na, Sabeckio tritaškiai taip pat nėra Šiaulių komandos stiprybė. Atino Jacksonas. Ir geras perdimas, na, jeigu prieš tai trečio kelnio pradžioje. 8 sekundės atakai, žaidžia nugarą Mangas, yra po krepšių Jonas Zore, neblogai atmetamos kamuolys atgal ir tritaškį pataiko Eimantas Stankevičius. Neblogai ir susikomplektavo, bet šiuose rungtynėse minus 15 ir greita ataka, nėra dėjimo iš viršaus, bet Danielis buvo priimamas, perdimas į kampą, susikūrė progą šiauliečiai ir tikrai gerą progą. Pasinės atakos Nevėžio OptiBet, galima tai suprasti, reikia dabar jau deginti sekundės, metimus iš toli ir Bradley Deivisonas. Žaidžia prieš Danusevičių Valinskas ir uždaro šias rungtynes, pataikęs šį tritaškį. 95-107, panašu, kad toks ir bus galutinis rezultatas. Čia nereikia žiūrėti į tarpusavio rungtynių rezultatą, nes bus žaidžiamos dar ir trečios rungtynės.